komandą. Pajuojarinsim po žaidimą. Ar lemu tikslinis, kaip reikus pausti pratęs prie šarpas, ne šarpa, noriu komandą. Nes man vis tiek liko ten. Nu ką? Šimtas kažkiek stalo. Amunicija. Aš jau viduj. Aš uždarysiu duris prieš kažkokio, kažkieno rožį. Vat, stiklas neperšaunama. Tai jo. Nu kada? Ėmk granatas mano. Ne, stiklas peršaunamas. What the fuck? Nesąmonė. O metal plotas nušoka prieš mane. Ir jis mane pagavo. Nelaikysit manęs. Kodėl jūsų tiek daug? Miriau. Yo, what the fuck, kaip tu mirėjai? Klotai, 10 klotų. Aš suradau hand cannon pistoletą, ta. Mane vienas klotas gavo. Mane metal klotas. Radau shotguną, ne, čia radau action rifle, ta. Bet vis tiek kažkas. Prikolas mane, tame, kad mane vienas klotas sugavo, metal klotas sugavo ir laikė. O dar kokie 10 klotų paprastu atėjo. Ir į vieną klotą šauni, jis paleidžia. Čia kitas pradeda laikyti. Ir tik neįmanoma tiesiog išsilaikyti. Na. O visi kažkur išsilakstė tiesiog. Ieško tų free weaponą. Aš jau radau. Na tai to. Kelis net radau. Taip, čia matau guli beretą. Kur tas? Pirmam aukšte. Antram aukšte. Gali pažiūrėt kas nors? Yra? Trama aukštė nieko, aš peržiūrėjau. O pirma aukštė, kur beretą? Už tavęs. Tiesiai žmonės? Kur tas kilimas, matai raudonas? Už tavęs. Radau, čia, jo. Va, matai? Tu praėjai. Ai, va, beretą. Opa, armoras. Tamba, man reikėtų medikai. Kad čia nėra beretas, o šiandien nėra. Paėmėj tu jau. Pasižiūrėk inventoriui, dual beretas turėsi. Ai, ten, tai, ai, jo, čia dar viena beretą. Beretą, tada praėjai į kabinetą, kuriam šoviniai buvo. Bet ten geriau neik, nes ten eina. Su šoviniais aš problemų neturiu šiaip, tai. Blet, von gaidys. Tada. Kas ant stogo gero. Jei ant stogo pamatysiu kalašą, nu tai bus jau grūzus. Ne, ant stogo nieko nėra. Pala, galima už parduotuvės nueiti, bet jo. Traderis kažkur dangui. Traderis belia kur man atrodo bus. Jis dabar parodėta, kad... Nežinau. Čia galima ant bėgių nueiti. Aik tu šiek tvarom. Bet ten vienas čivakas... Man reikia veldinti duris, tai jo. Čia vienas čivakas yra, bet kaip jis iš ten išsigaus, aš to nesuprantu. Nes ten jo neįmanoma iš ten išsigaut. Kam jis ten nušoko? Ir smurfas, ai ne, iššoko. Aš čia biškai paveldinsiu duris. Paveldin. Man, blamba, būtų gerai, jeigu sipirkčiau, dar įpirkčiau bulpapą, bet aš jo neįpirksiu. Nors pala akcija, kažkai. Bulpapas kainuoja 400. Aš jas su komando. Tad kainuos 20% mažiau. Kaip 40 yra 10%, 80 man. Lena, vis tiek nepirksiu. Gerai. Varau amuniciją dar pasiimti, nes radau. Ai, tu savo koks aš lietas. 281 pinigų turiu. 657. Pinigų. Man reik pinigų. Man reik parduoti, nes aš turiu nereikalingą ginklą. Tu galėtų man duoti pinigų ant bulkupą. Arba bulkupą man paimti. Negalėčiau, nes neturiu pakankamai visko. Nu, komando. Achujenai. Bulkupas 328. Eik tu savo. Turi gal visi pinigų? 7-9 tik tai. Du. Bandyk, spėk. Nusipirksiu bulkupą. Šovinių mačiau guli kažkur vis. Aš jo, tik žiūrėk, kad ten... Tik žiūrėk, kad mobai jau. Na, yra šovinių.
jeigu kokiam spavne atsidursiu mobu, tai nebūna kažką. Tai čia visur spavnai zombiai. Aš pavėlinsiu, duris kol čia atvarės. Antras veivas, talkai. Gerai, stalkų ieškot reikia iš karto. Ai, draugiški. Man reikia stalkų. Man reikia kažkur 100 stalkų. Tuo į levą pasikelsiu. Aš noriu. O, šuvinių radau. O, muzikėlė kažkokia. Ne, tave, ne jūs, man reikia stalkų. Ja, palau, man rodo gyvybės. Jo, jo, komando rodo gyvybės. Kad jis komando. Šito neatsit... O, pianino klaviatūros grindis. Jo, jo, ten tipo gali vaikščiot ir grojant. Aš galvoju, kas ten per garsai. Bet tai jau negroja. Ai, ne? Man negroja. O, dar šuvinių radau. Bančiai. Nestalkėjo bančiai. Tai ne, tada. Tada blogai, jeigu bančiai. Nes aš kiš... O, palauk, radau hand cannoną. Bliat. Palauk, pagilinsiu. Medikas vis neprašau pasitau, bus. Jo, matau tave, zdarova. Stalka man... Ai, ne, ten tas... Man jie baisus. Man jie nesveikiai baisus. Nekinčiu bančių šiaip. Ne. O, gaidžiai, žia, plau. Numušu bančiai. Gerai. Yes. Kur dar bančių? Girdžiu bantį, bet bančių, bet nematau aš jau. Kažkur tori gal? Ne tori. Man reikia arba bandyti susiras. Epla, zadaras, čia. Man mediko. Zandaras. Haskas. O, Haskas, okei, tuoj. Haskas. Nepergyvę. Jėgu. Tuoj metal klotas pareina pas tave. Kiriu kantenome. Bum, vėl. Palėk. Palėk. Man pinigų reikia. Ai, nu gerai. Iš vieno šuvio hand-cannoną numušė jam galvą. Žia. Kur jis čia šokinė, blembo? Šokinė. Terminatorius, blembo. Duž. Ais. Kodėl aš vėl girčiu? Taip ir yra. Tik nesudėk. Tikas tu, kas tinka manis. Baigęs amuniciją šotgana. O mane Haskas persekioja. Nice. Kaip man jaustis tas Haskas vis dar gyva. Ir aš jo nenušoviu. Ten matau anoj pusėj, kad yra jo bančiai. Davai, man trūksta 14 dar, apie 14 šitų trūksta. Ko? Opa, viskas. Šonuolis. Va, bančių mačiau. Man reikia amo. Jo, ir vėl. Kodėl Haskai mane? O, paradau. E, palieka amuniciją man. Jei gali. Amunicija? Čia amunicija. Man svarbiau nuo Haskai išsigelbėt, aš beveik mėlės. Ai, tai daug. Mane visi Haskai persiekėja, kaip man jaustis. Apsirūkęs tu. Tenais amunicija yra. Tai jums tai yra. Aš tik... Pala, neturėsiu pakankamai. Blia, čia dar mano žvelinta yra. Aš maladės tikrai. Tu maladės, aš tą žinau. Malai. Darova, atveldinu. Ačiū. Bet vis tiek šopas kažkur kitur. Vis čia kažkur maždaug. Va, čia galima grot. Ai, groja. Muzikai mokinsimės. Muzikai, vis tiek nemoku groti. Tu pagroji ten muzikai, ar ne? Jo. Kaip tu išmokai? O, matyt, ne. Pati mokyti pamokino. Vai. Aš net nežinau, kokia man daina dainuoti. Lauke tas traderis. Ar jo, traderis lauke. Traderis lauke? Už parduotuvės.
žaisti. Čia jau prasidės... Palauksiu, aš gal pravės. Eko, daug prie to trinderio yra porno ženklas. Ką, ai. Tai žinai. Žinai, ką galiu nusipirkti? Kalašą. Opa. Bus sėbys. Ir negaliu armoro nusipirkti. Pala, tu gali mane veldinti armorai? Galiu. Tik mane paveldinti. Gerai. Aš turiu kalašą. O, ja. Užlipk į viršų tenais, nes aš viršų užlipęs. Kur į viršų, ant stoko ar kur? Va. Bet kad nėra pas armorą, užšė, tai negaliu veldinti. Fuck no. Tada, ne, reikia ieškoti armorą. O, žies stokas. Pala, ketvirtas veivas. Opa. Ne, trečias veivas. Trečias, ne dabar. Tai bus jau Jasonai. Ne, Jason, šitie, Engine. Engine nuo ketvirto veivo, dabar gerai. Trečias. Mano šiek neišgelbėta. Ir kodėlgi? Nes jie nepainiai. Ne, šoliniu, turiu man tik armoro susirast bandyti. Jei rasiu armoro. Jei rasiu armoro, būtų visai gerai. Op! Dar mačiau. Šitie metalo gabalai tokie awesome. Ten matau, gerai, man tris stalkus radau. Kroleriai. Kiek stalkų matau daug? Bet aš jau nebematau. O, pėmė! O, pizda, kiek čia šitų Gorfestų ar... Čia reikia Gorfest. Man reikia stalkų. Man Gorfestai nerūpi, man stalkai rūpi. Čia nėra armoro, nėra. Jaš, spavinimas iš šokas. Tai džiaukis. Ką? Jei nebus visas armoras išnešiotas, tai džiaukis. Liktai spala, ai ne, čia lėkštė. Lemba, kas tas turi sužvelgimą tokias? Kurių reikia durų, tas sužvelgimą. O, stalkas. Life of support specialist, you know. O, dar du stalkai. Ir čia trečias stalkas. Opa. Gerai, trys stalkai, man patinka. Invincible bitches. Ateina kiek daug iš lauko. Eik, tiesiog skalašas tik plus šiaip, tiek galiu pasakyti. Šaudau po vieną taip kulką ir visiems hesus vanojau. Nice. Nupisos kilos. Kaip man juostis. Tu kūro, kai lempu. Lenda viskas. Pala, ne. Na, skrimas! Viskas, sirena. Dvėsti per pratresti. Kur jį prie manęs? Dai, tu savo vos neužmušė manęs, sirena. Kalašas OP damage'as geras, bet vis tiek reikės nusipirkt skarą. Gaidį! Stalkas? Ne, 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 aš turiu minį. Aš kalbu su Gorfestu. Ai, ai. Okei, kalbėsiu su zombiais, viskas okei. I'm crazy, you know. Gorfestas. O, headshotas Gorfestui. O, bitches, bitches, motherfucker. Ramiai, po vieną, po vieną, po vieną, po vieną. Po vieną eikit. Klientų sąrašas čia padidėjo ką tik. Atheilino mane. Bet ir tai nepilnai. Man įdomu, kas darysis, kai ateis Angie kitam veive. Man teks turbūt laikyti su kokia hebra. Ant stogo. Ne, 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 jo. Jau čia bandyti, va? Matau, matau šarvus. O jim. Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, atsihyl man. Jo, šarvai. Nieko nėra, fuck yeah. Negausit mano šarvų. Aš čia hitmenas pusė. Dėl man šarvai su hitmenu asocijuojas. Aš nežinau, aš neišmanau apie tavo vaizduotę. Susišnekėjom. Na, Gorfestas ir tos... Sirenas ateina ir man... Relautas. Ne, dar sieksis, suka. Ne, dar siekiu. What the fuck? Ir taip nuo manęs toliu stovėjom, bet vis tiek dasiekė mane.
savo skrimą. Gorfestas mirė. Kažkas mokymėsio Gorfesto kilo. Norėjau pirmą aukštą, antrą aukštą, nieko... Ai, opa! Klientai. Kiek aš jau stalkų įdomu surinkamu. Reikia pasižiūrėti, kaip baigsis vyvas. Bet dabar bus vyvas sunkiausias ketvirtas. Ai, okei. Okay. Kol kas sunkiausias bus. Mm. Ja. Bret, ką šiek apuoja? Jeigu užsikelčiau normaliai, tada... Aš jaučiu damage'o turiu. Zombiai groja, okei. Okay. Pompą radau. Okei. Okay. Pompą parduosiu. Pum, čič, pum, čič, pum, čič, pum. Okei. Okay. Pasihylinam. Ai, tridris čia gerai. Žiūrėk, mano armoras net parepeirino. Kokie žmonės. Pavogė municiją. Fū, pasirodė ant stogo, kad lampa ten laksto. Man nereikia, aš pradžių galvoju, aš tu galvoju, what the fuck, kas ten laksto? O ten su flintrauber. Nu. Gerai, turėsiu daugiau pinigų, parduosiu pompą. Ja. Kuri lama yra? Kalo, įdomu, tiltų man kalašą su skaro. Čia bus zajabys. Aštuonis blokus, jo talpa skaras. Finalas karas. Veldganą parduodu. Ir reikia man vieno emo dėžutės. Ir ją nuknisu. You don't have enough dosh for that, hon. 23 dolcų pritulko. Oi, blamba, kaip išleido daug pinigų, nes nusipirkau Vlad Impaler. Matai, kokią aš turiu. Palik tenais mano amuniciją, mano amuniciją, mano, man reikia amunicijos. Mano. Man taip reikėjo amunicijos. Sek lazeriuką. Aha, matai mano. Bet... Amunicija kur tu? Pasimsiu. Amunicija. Už tave, Samo. Aš ką tik pasiėmėjau. Ok. O dabar prasideda. Gorfesto vietu. What? Iš kur tos kravleris atsirado? Galai ten stogo? Džiugai, kaip mastin galai? Nuo trijų būsiu. Tai nuo trijų atveš siuntinį. Gerai. Man tinka. Gerai, ateim. Koks šūdinas tas Vlad Empire. Aš einu ant stogo, einu pavalgyti. Ai, gerai. Greitai. Greitai paėsiu. Čia neprirėkauk. Man neprirėkauk, prašau. Gerai. Ir tas užsiveldinės. Ne, svarbu, čia pastovėsiu.
Miriau? Jo. Kaip? Endis. Na ir Endis pagavo. Aš buvau užbuginęs šiaip Endį vieną. Taip, jo. Endžiai užsibugina, kai nužudo žmogų. Jo. Prie manęs nužudė žmogų. Aš jį dar kapojau tuo metu. Bet tas Vlad MPLR toks šūdas, jis beveik damage nedaro. Kiek aš turiu pinigų? Aš turiu 2-4-1. Pala, aš miriau ant laiko. Guli ten Galilas mano. Ne Galilas, aš su AK miriau jūsų. Tuoj. Ne, tie laiptai, kurie laiptai? Anie laiptai. Anie laiptai. Ne, nieko nėra čiui. Kur mano lavonas iš viso? Tai jau senai mirėjtų. Ne, buvo prieš tai rodė mano lavoną. Du endžiai ir Jasonas ant stogo vaikšto. Žinu, šoks nuo stogo endis. Gaila, kad nėra mano gano. Aha, čia matau... Nordi už akės. Čia matau abapą. Bret, Karlius liko mums šakė, supranti, nes nors jisai... 12... Ne, jis neatlaikės. Ne. Neatlaikės viskas, klikom. Nusižudė. Kas? Endis liktas ar kas antoks? Zupis, nebėra. Saviržiai šoko nuo stogo. Nors jie gal atlaikys? Būtų žiauru. Jis 12 toliau, va damage'o geras eina. Jis 12 toliau, mums rodo antro tiesiog tai. Būtų raudonas. Raudonas spalvos, nes... Jis tas yra silpnus zombius numuša iš pistulės. Jis stipriu šauna. Atlaikys. Jo, aš išliko šiaip tai. Žiūrim, kokie šeši. Kas čia buvo? Džiugai? Nu? Kas čia per garsai buvo pas tave? Kokie garsai? Bum, bum. Huis. Gal mikrofą kažką padariau, ar... Nežinau. Aš mačiau avapą, kurį aš noriu pavokti. Support specialisto, nieko negaliu nuspirkt. Aš radau avapą. Aš jau šį nieko negaliu nuspirkt. Bet avapą pasiemu greitai. Su avapu. Ja, pasisekė vidį. Avapą pasiėmiu. Seibas norėjo irgi jį avapą pasiimti. O pala, už kiek Selinas avapas įdomu. Ar spėsiu iškišo parą? Kiek medikų? Du medikai. O jėtus mano, atsiprašyčiau. O jėtus. Nespėsiu. O va, pasėlinas už 8. Aš tai galiu sėlinti šitą. Ir šovinim. Nesvarbu, vaisiu su avapu. Tai gali už arpą pasimti. Džiugai, pasižiūrėk už savęs. Duoja. Aš prieš iš savęs, matai. O, kai įdytų lemba. Matai, koks seksovas gal. Matau.
O tu matei tą sraigtasparnį įsmingusį į namą? Nope. Bum! Bum! Aš tave defendinu. Kur ačiū. Ačiū. Džia. Tuš! Nepataikė galvą. Tuš galvą. Džia. Bek tu savo lupio arbatas. Tuš. Traukiniu bėgiai. Varo man jų. Ne. Avapas iš vieno šūvio numušė. Zaibys. Amunicijos ten yra. Bet kaip išeit reikės? Wait. I'm doing this. I'm doing this. Boom. O kaip išleist? Užšoks. Ai va gerai. Huh. Du klotus vienu šūviu numušiu. Ar dingstam iš čia matau plotai? Įdomu, numušiu. Iš tiesų techninkas ne. Nu, tu metal klotai stiprus, neleik. Žia, leis jam prieiti arti ir pamatysi, kad negali pajudėti. Ai, žinau. Jis nori hago, supranti. O bramba, reloadas. Aš apdengsiu tave. Kas? Granatų. Bum. Sirena, nuim sirena. Aš man, blėt. Numuš. Pridenk biškį. O! Oh! Vos išvengiau. Jo. Gerai. Žia, one shotas. Duž. Oi, nice čia. Je, čia. Žia, tie du haskai. Duž. Čia ne haskai. Ai, čia gore fastai. Kodėl tu dabar mirsi? O, oh, tu blėt. Ai, dar crawleris. Bitch. Tai aš miriau nuo endžio, matai. Mhm. Blogai. Tikrai blogai. Galvoju, išliksiu gyvas ir dar turėsiu kalašą ir belilą. Dabar šopas vėl bus kitoj pusėj. Ir dabar šeštas vyvas dar nebus endžio, bet bus tie Jasonai. Ką? Tu gyvas, ne? Ja. Headshotas. Už tavęs pilna, nematom už tų bičius. Tu už tris matakės. Aik tu savo. OP. Čia buvo geras. Tuš. Hečio. Du vėl. Nekenčiu sireno. Gerai, mirsiu. Bėk. Negaliu čia peršūti. Va, kažkas išseivino mane. Dėkui kažkam. Kažkam dėkui. Ai, čia Karoli. Fū, lemba kaip. Ah, medikai atėjo. Nu, tai Žia, blauta, nėra. Man patinka šitas avapas. Tu esi? Jo. Tik biškį bankrotas. Tau? Jo. Aš 500 turiu.